Nagrinėsime tai, kas mūsų aplinka dėja vis dar lydi kiekvieną dieną. Tik ne visi tai pastebime, o tai yra netinkamas atliekų rūšiavimas, kai kur visiškas sukurtos infrastruktūros ignoravimas arba jos trūkumas. Tai geriausiai apibūdina gyventojų tvarkymasi su elektronikos atliekomis. Neatsakingas jų išmetimas yra itin opi aplinkosaugos problema. Kiek plačiau apie jos mastą ir galimas išeitis mums papasakos elektronikos platintojų asociacijos EPA vadovas Linas Ivanauskas. Sveiki, ponia Ivanauskai. Labą dieną. Tai kokio masto, bendrai Lietuvoje, mūsų šalyje yra ta problema, kalbant apie atliekų nerūšiavimą? Jeigu mes kalbėtumėm apie elektronikos atliekas kaip apie atskirą atliekų srautą, ar ne, tai turėtumėme pirmiausia įvertinti tai, kad tai yra sparčiausia augantis atliekų srautas. Jeigu užmestumėme akį į skaičius, mes pamatytumėme, kad 22 metais jungtinių tautų skaičiuojamais duomenimis elektronikos atliekos sudarė apie 65 milijonus tonų. Jų augimas lyginant su 2010 metais buvo apie 82%. Jeigu žiūrėtume į ateitį, į perspektyvą, mes matytumėm, kad 30 metams prognozuojamas kiekis elektronikos atliekų yra 80 maždaug milijonų tonų, o 50 metams virš 100, apie 111, jeigu manęs neapgauna atmintis, milijonų tonų elektronikos atliekų susidarys pasaulyje. Realiai jų sutvarkoma maždaug 20%. Jeigu mes žiūrėtumėm į Lietuvą arba Europos Sąjungoje turime truputėlį geresnę situaciją, yra sutvarkome 35–40% elektronikos atliekų. Lietuvoje skaičiai yra labai apypanašiai. Jeigu mes žiūrėtumėm į Europos Sąjungos norminių aktų nustatytas mums užduotis, tai yra 65% tvarkymas nuo praėjusio ataskaitinio laikotarpio, tai Lietuva pasiekia kažkur iki 40% elektronikos tvarkymą. Taip kad problemą turim augančią ir iš tikrųjų tai reikalaujančią pakankamai aktyvaus sprendimo. O kur paprastai žmonės linkę ir kokiu būdu atsikratyti elektronikos reikmėmis? Čia šiuo atveju nėra tokio vienareikšmio atsakymo, tai yra labai kompleksiškas sprendimas ir reikėtų nagrinėti daugybę faktorių, nuo žmonių elgsenos iki infrastruktūros, patogumo ir kitų dalykų. Jeigu mes kalbėtumėm apie dažnai pasirodančią informaciją, kad štai elektronikos pilna pamiškėse, paežerėse, tikrai ne. Siūlyčiau pasivaikščioti po pamiškes ir pamiršti šitą tą žalį įbauginimą. Mes pamirštame vieną dalyką. Elektronikos atlieka jau senai yra tapusi brangia paklausia preke, kurios reikia tiek perdirbėjim, tiek tvarkytojams, tiek tiem patiems gamintojams ir importuotojams. Tai jeigu kalbame apie pačią elektroniką, jeigu kalbėti apie žmonių rūšiavimo įpročius, tai kaip rodo mūsų tyrimai, 50 maždaug procentų, apie pusę respondentų elektronikos tiesiog neišmeta arba jos neatsisako, motyvuodami tuo galbūt prireiks. Čia mes galėtumėm pažiūrėti galbūt į tą posovietinį mentalitetą, kai mes viską taupėm, mes gyvenam deficito laikais. Taip, mes juokimės, kad elektronika gyvena tą antrąjį gyvenimą sodybose, rūsiuose, pas senelius ir nuoširdžiai tikimės, kad gal pravers. Smulkioji elektronika dėja dažnai reikia pripažinti nukeliauja į komunalinį srautą, taip užteršdama, keldama gaisrų pavojų ir visa kita. Taip, žmonės, kurie vis dėlto nusprendžia atsisakyti elektronikos atliekų, dažnai tai padaro stambių gabaritų surinkimo aikštelėse, stambių gabaritų atliekų, arba pasinaudoja galimybę elektroniką atiduoti išsikvietus išvežę į namus. Tai taip, mes tikrai turim gerų pavyzdžių rūšiavimo. O kaip teisingai reikėtų dabar tinkamai atsikratyti senais mobiliaisiais, sakykime, įrenginiais, kitais prietaisais? Tai jeigu kalbėtum apie teisingą būdą, tai pirmiausia reikėtų įsivertinti, ar mes galime šitą daiktą pataisyti. Tai jeigu daikto taisymo arba remonto vertė viršė 50%, sutikime, kad ekonomiškai yra nenaudinga. Tai tą daryti. Jeigu daiktas yra veikiantis, galbūt tikrai mes jį galime parduoti, padovanoti, taip pratęsdami šito daikto gyvavimo ciklą arba galų gale suteikdami galimybę kažkuo tai naudotis, kažkam tai naudotis dar. Iš tikrųjų norėčiau pasakyti, kad labai žavi tos gražios iniciatyvos, kurios yra rengiamos šiuo metu besipriešinančiai Ukrainai paremti, kurie tikrai tam tikrom technologijom kurti, vystyti labai vertina elektronikos komponentus ir tikrai jie yra jiems reikalingi. O jeigu vis dėlto tas daiktas yra nepataisomas, tada reikėtų pasinaudoti EPA sukurtą infrastruktūrą ir bent jau stambia gabaritę elektroniką atiduoti iškviestiems surinkėjams į namus.
Jeigu kalbame apie smulkę elektroniką, taip pat, kaip pripažino buvęs ES komisaras Virginijus Sinkevičius, mes turim puikiai išvystytą elektronikos atliekų surinkimo infrastruktūrą. Tik tai, jeigu kalbame konkrečiai apie mobiliuosius telefonus, IT priemonės, norėčiau atkreipti dėmesį, kad nepamirškime pasirūpinti savo asmens duomenų saugumu. Atstatykime gamyklinius parametrus, ištrinkime viską, ką įmanoma ištrinti ir tada tik tai atsikratykime elektronikos. Na, turbūt prieš atsikratant, kaip sakote, vertėtų įsivertinti, ar tikrai nepataisomas yra tas prietaisas ir tik tada jau pirkti naują. Matyt, dar tas vartotojiškumas labai stipriai prisideda. Taip, vartotojiškumas iš tikrųjų stipriai prisideda ir vėlgi galim remtis Elektronikos platintojų asociacijos atliktais tyrimais, kur respondentai teigia, kad 24 metais maždaug pusė apklaustųjų elektronika sugedo, kažkoks elektroninis prietaisas, ir 70% apklaustųjų nedelsiant nusipirko naują. Nedelsiant. Kitaip tariant, neremontavo, nenorėjo remontuoti, buvo per brangu remontuoti, tai buvo ta nedidelė dalis, bet žmonės linkę keisti, atnaujinti, galų gale gyvenam technologijų laikais ir ta kaita labai didelė. Labai skubame gyventi ir negalime nei dienos, be abejo, be išmaniojo šiandieną. Ten visas mūsų gyvenimas. O kaip manote jūs, gerbiamas Linai, kodėl, jeigu yra jau sukurta ta pakankama infrastruktūra, žmonės jie nesinaudoja? Vėlgi turėtume žiūrėti į rūšiavimo įpročius. Galbūt žmonėm yra reikalinga nedidelė paskata. Jeigu mes atmetam tas priežastis, kad žmogus mano, kad dar praversti reikės arba bus reikalinga, tai galbūt reikalinga nedidelė paskata. Štai asociacija EPA vykdė puikų projektą Keisk telefoną į kino kuponą. Praėjusiais metais mes 5500 telefonų pakeitėme į kino kuponus. Reiškia, darytina išvada, kad tas telefonas nėra jau tokia didelė vertybė, jeigu žmonės juos taip lengvai ir nesunkiai keitė į kino bilietus. Į Forum Cinemas galėjo pasidovanoti savo keletą akimirkų pramogų. Tai galbūt žmonėms yra reikalinga paskata. Dalis nurodo, kad vis dėlto nėra patogios rūšiavimo vietos arti namų. Čia iš tikrųjų tai sunku su tuo sutikti, nes tikrai tinklas išvystęs pakankamai platus, vienas geriausių Europoje. Tai švietimas, dar kartą švietimas ir truputėlį sąmoningumo. O kas galiausiai už tai yra atsakingas? Kad elektronikos prietaisai, tam tikros reikmės, vis tik nėra tinkamai išrūšiuojamos? Tokios kaip po vieno asmens atsakomybės iš ties aš negalėčiau išskirti. Iš tikrųjų, tai visų pirma esame atsakingi kiekvienas mes asmeniškai. Mes turėtume žiūrėti į tai, kokį poveikį visų pirma mes darome aplinkai neigiamą. Be abejo, yra atsakomybė ir gamintojų ir importuotojų, kurie turi vystyti priemonės, skatinti žmonės, vykdyti gamintojų importuotojų atsakomybę. Galų gale yra atsakomybė valstybės institucijų, nes neslėpkime, turime iš tikrųjų didelę problemą su nelegalia rinka arba, tais juodaisiais surinkėjais. Ir galų gale ne mes vieni turime. Italijoje atlikti tyrimai parodė, kad dalis elektronikos, kuri buvo skirta perdirbimui, kažkokiu būdu atsidūrė Senegale, Egipte ar net Maroke. Tai ta juodoji rinka. Tai čia turėtų įsijungti valstybės institucijos. Galų gale nepamirškime ir ES institucijų. Nes iš 27 valstybių nuo 2019 metų elektronikos atliekų tvarkymo užduotis vykdo 2-3 valstybės. Kažkodėl visada tarp jų yra Bulgarija. Tas man ypatingai stebina. Bet 2-3 valstybės iš 27, tai matome, kad problema yra sisteminė. O kas jau čia labai pabaigai, labai porą tik tai žodžių, kas gali padėti gyventojams vis tik tai tinkamiau, teisingiau rūšiuoti? Atsakomybės supratimas, skatinimas, atsakomybė už save ir už rytdienos rytojų. Labai puikiai. Ačiū Jums, gerbiamas Linai, už pokalbį ir be abejo visi tikrai pasistengime rūšiuoti atsakingai.